Labame ryte vieši konferencijos Login projektų vadovas Vaidotas Valantiejus. Labą rytą, Vaidotai. Labas rytas. Šį rytą kalbame apie istorinį trečiadienį. Istorinis jisai yra todėl, kad pasaulyje skelbiama pirmoji tokio didelio masto internetinio streiko diena, ji paskelbta Jungtinėse Amerikos valstijose, nieko nuostabu, kad na, tai gali sudrebinti visą pasaulį, internetas neturi sienų, bent jau demokratinėme pasaulyje, o ypač tų daug tinklalapių yra JAF. Ir Vaidotai, noriu paklausti, ar jau yra aišku, ar patys pagrindiniai, ko gero, visame pasaulyje labai naudojami tinklalapiai kaip Google, kaip Facebook, kaip Wikipedia, kas dar galėtų būti, prisidės prie šio streiko ir blokuos puslapius? Na, šiuo metu streike dalyvauja apie 3000 puslapių. Tikimasi, kad iš viso sudalyvaus apie 5000 puslapių, nes ten reikia užsiregistruoti peticijose, o iš didžiųjų, tai vakar apie dalyvavimą streike sutiko paskelbė, kad dalyvaus Wikipedia, tai yra didžiausia laisvoji enciklopedija. Ji uždarys visus savo straipsnius anglų kalba ir nebus galima jų pasiekti visą parą, kol veiks streikas. Taip pat Google pakeis dizainą savo tą progą, kaip ir pasakydama prieš streiką. Ir taip pat didžiausias naujienų dalinimosi portalas Reddit JAV taip pat užsidaro. O aš vakar skaičiau, kad iš tie tinklalapiai savotiški bus ir neprieinami ir tik tai Jungtinėse Amerikos valstijose esantiems vartotojams. Ar vis dėlto, jeigu iš Lietuvoje mes ieškosime žodžio kokie nors temos Wikipedijoje angliškai, mes vis tiek nerasime. Mes vis tiek nerasime. Nerasime. Vaidotai, noriu paprašyti šiek tiek pakomentuoti priežastis to streiko. Mhm. Na, priežastis gal aš pakomentuosiu, pateikdamas tokią analogiją, kad būtų visiems aiškiau. Tai jeigu mes Gedimino prospekte turėtume kioskelį, kuris prekiautų nelegaliais DVD diskais su gramatiniam klaidom filmų pavadinimuose, ir mes sugalvotume kovoti prieš piratavimą, mes išgriautume Gedimino prospektą, o ne kioskelį. Tai yra, mes uždarytume prieimą, nutrauktume finansavimą ir kioskelis pats po truputį numirtų. Tas pats vyksta su piratavimu JAV. Dabar norima priimti įstatymą, kuomet neuždaromi yra tinklapiai, bet tiesiog uždraudžiamas prieimas. Tai yra įsakoma interneto tiekėjams neleisti prieiti prie šio tinklalapio. Tai vadinasi, čia yra savotiškai pažeidžiama tokia kaip ir žodžio laisvė. Žmogaus laisvė rinktis, kuris jis nori lankytis, kuris jis nenori lankytis. Na ir sudaromas yra toksai interneto adresų juodasis sąrašas, kurie nėra pasiekiami iš JAV teritorijos. Visgi, akivaizdu, kad problema yra piratavimas ir ta problema su interneto atsiradimu ir su jo milžiniška sklaida tikrai tapo akivaizdi. Sakykite, ar yra kažkokios sritys, kurias taip globaliai vertinant, na, internetas iš esmės sunaikino arba bent jau jas gerokai susilpnino? Na, sunaikino gal kaligrafiją. Kaligrafiją. Jo. Bet iš tiesų tai smogė, manau, leidybos verslui. Tai yra žiniasklaidai, popierinė žiniasklaida, ypač ir Lietuvoje. Mes matome pavyzdžius, kaip laikraščiai mažina tiražus arba tiesiog nustoja leisti popierinės versijas ir persikelia į portalus. Liūdnai bankrutuoja muzikos įrašų fizinių kompaktinių diskų platinimo parduotuvės. Čia ypač Lietuvoje pastebima. Ypač Lietuvoje. Aš iškau, kad šitą kompaktinės plokštelės beveik nebeįmanoma gauti. Ypatingai sunku, taip. Tačiau nemanau, kad čia smogia verslui. Aš manau, kad tai yra tiesiog rinkos pokytis, tai yra vartojimo pokytis, prie kurio verslas turėtų mokėti adaptuotis. Ir vis dėlto šalys visaip kaip mėgina kovoti su piratavimu, kai kurios šalys iš tiesų be galo pasitelkė interneto tiekėjus. Štai jau ir Europos teismai nurodo, kad neturėtų būti tiekėjams liepiama sekti praktiškai interneto vartotojus ir bandyti pranešti, ar jie piratauja ar ne. Bet kokių jūs pavyzdžių turite, kaip šalys puikiai tvarkosi su piratavimu, kuris vis dėlto keičia iš esmės paslaugos atsiskaitimo už paslaugą metodus, kuris iš esmės išstumia autorines teisės tokią savoką arba bent jau jas gerokai keičia? Na, nepasakyčiau, kad yra šalių, kurios puikiai tvarkytųsi su piratavimu. Nes piratavimas, jis nėra nusikaltimas. Aš manau, nepavadinčiau lietuvių piratų tauta, aš pavadinčiau lietuvius mėgstančius žiūrėti nemokamus filmus ir klausytis nemokamos muzikos, pavadinčiau apsišvietusiais lietuvius iš tiesų. Na, tai ką aš norėjau pasakyti, kad piratavimas, jisai yra internetui kaip ir ypatybė, tai yra ir laisva informacijos klaida. Ir mums reikia išmokti su tuo gyventi ir tiesiog taikyti paslaugas taip ir galvoti naujus būdus, kaip autoriai gautų atlyginimą už savo darbą, nors ir yra piratavimas. Tai yra galbūt
apmokestinimo lengvinimas. Pernai metais prieš konferenciją mes turėjome Peterį Sundę iš The Pirate Bay, tai yra didžiausias tas torrentų tinklalapis. Ir jisai paprašė mūsų, kad mes papasakotume apie piratavimą Lietuvoje. Ta proga mes atlikome tyrimą ir išsiaiškinome, kad labai didelė dalis lietuvių sutiktų mokėti už turinį, jeigu būtų patogi sistema, kaip tą padaryti. Nes šiuo metu patogiau yra atsisiųsti failą, negu už jį susimokėti ir įsigyti legaliai. Bet kitaip tariant, jūs manote, kad neturėtų graužti sąžinės lietuvio, kuris, na taip, čia visiškai žargonu sakant, pumpuojasi filmus su muzika nelegaliai, nes jūs sakot, kad tai yra, na, iš esmės toks apsišvietimas yra, na, prakutęs toks žmogus yra? Na, jis yra prakutęs, nes jisai žiūri filmus, bet jis nėra prakutęs dėl to, kad jisai vagijas čia. Sąžinė dėl to turėtų graužti? Taip, sąžinė turėtų graužti, bet kadangi mes neturime patogių būdų, kaip tai įsigyti, mes vargiai iš viso turime būdų, kaip įsigyti daugumą filmų. Tai tokiu atveju mums nebelieka nieko kito, kaip tik piratauti. O kokios kainos, manote, turėtų būti tų viešai parsisiųsti galimų? Na, jau čia mes kalbame, ko gero, daugiausia apie audio ir video, tam tikrus failus, dokumentus. Na, kainos neturėtų būti didelės. Ir gali būti įvairiai, galėtų įsigyti pilnam naudojimui, tai yra parsisiųsti tiesiog duomenis ir turėti juos amžinai kompiuteryje. Gali būti, kad tu moki tiesiog kaip ir už nuomą, tai yra, tu susimoki už mėnesį ir klausaisi muzikos visą mėnesį, gali būti, kad tu išsinuomai į filmą ir tu vieną kartą pasižiūri ir jisai automatiškai išsitrina iš tavo kompiuterio. Tų variantų, kaip tą apmokestinti, yra begalė. Sakykit, jeigu atlikote tyrimą, ko gero įsivaizduojate, koks tas piratavimo mastas Lietuvoje? Net neketinsiu slėpti, ypatingai didelis yra ir ypatingai, manau, didelis yra programinės įrangos piratavimas. Dėl to, kad mes esame pratę kompiuterį turėti su visa programinė įranga ir turėti visiškai tobulai multifunkcionalų kompiuterį, kuris mums gali padaryti viską. Ir visą tai nemokamai. Ir visą tai, aišku, norime turėti už tą kompiuterio geležies kainą. Mhm. Bet aš manau, kad čia didžiosios įmonės pačios šiek tiek savo išsikasę duobę. Tai yra, mokyklose mes esame mokami tik su mokama programinė įranga dirbti, mes darbe dirbame tik su mokama programinė įranga. Natūraliai mes norime tą turėti ir namuose. Na ir mes piratavome. Mhm. Tai aš manau, kad programinės įrangos piratavimo mastai Lietuvoje yra ypatingai dideli. Vaido, tai prieš kurį laiką, gerus metus, turbūt policija buvo visiškai užsimojusi kariauti su piratavimu ir žmonės buvo gazdami. Man atrodo, netgi kažkokios pirmosios bylos buvo bandyta bent jau kelti jas dėl didelio masto piratavimo. Kokios tendencijos šiandien? Ar ta policija šiek tiek nurimo, tos bylos kaip ir subliuško, ar vis dėlto Lietuvoje dar irgi gali būti gana lengvai patrauktas baudžiamon atsakomybėn už tai, kad piratauji? Už tai, kad piratauji ir platini informaciją arba iš to užsidirbė pinigus, taip, tai yra labai lengva būti pagautam ir patrauktam baudžiamon atsakomybėn. Tačiau tas, kas čia buvo visas incidentas prieš tai, kai buvo perduota savavališkai rinkti IP adresai, perduoti ją policijai ir taip toliau, na, iš to nieko neišėjo. Buvo norima taip pat uždrausti interneto tiekėjams suteikti paslaugą prieiti prie linkomanijos tinklalapio. Visa tai buvo bandoma padaryti, tačiau nieko nepavyko. Dabar aš nežinau, kiek tai susijęs su kova prieš piratavimą, tai sakoma kompensacija autoriams, mes turime laikmenų apmokestinimą. Tai čia irgi mano galva yra toksai dalykas, kur mes dar nepadarome nusikaltimą, bet mūsų už jį šiek tiek baudžia. Mhm. Nors sako, kad tai yra kompensacija, bet galėtume eiti visi viešųjų darbų padirbti ir sakyti, kad čia kompensacija visuomenė iš nusikaltimus, kurias padarysime ateityje. Vaido, tai ir paskutinis mano klausimas jums toks gal filosofinis, o gal visiškai realus. Pasaulis pasikeitė dėl interneto, sakyčiau. Viskas tapo gerokai arčiau, greičiau, patogiau, kita taip. Vertus. Kaip manote, kas atsitiktų, ką beje šis streikas irgi šiek tiek mums rodo, kad štai užblokuojame tinklalapius, kurie mums yra praktiškai kartais gyvybiškai svarbus, arba be galo esame prie jų pripratę ir nebegalime jais naudotis vos dieną. Kas atsitiktų, jeigu pasaulyje vieną dieną grįžtų į prieš 50 metų buvusį pasaulį, prieš 100 metų buvusį pasaulį ir interneto vienai dienai iš vis neliktų? Na, nenorėčiau labai pesimistiškai viską prognozuoti, bet aš manau, nutiktų kaip su Babelio bokštu nutiko. Tiesiog dingus komunikacijai, bokštas sugriuvo. Manau, kad sugriūtų ir mūsų visa dabartinė sistema esanti, nes internetas pirmiausia yra komunikacija. Yra pirmiausia bendravimas, duomenų perdavimas, viskas ir viskam tam reikalingas greitis. Internetas mus įgalina daryti kai kurios procesus ypatingai greitai.
Tad jeigu jisai dingtų, aš manau, kad mūsų visa sistema, kurioje mes dabar gyvename, jinai, jei nesugrūtų visiškai, tai būtų gerokai sukurta. Taip, iš rasto per galvą gauti. O teorinė galimybė, tiksliau reali galimybė, kad internetas visame pasaulyje gali dingti, yra techniškai? Ačiū Dievui, manau, nėra. Na, tiesiog internetas nėra centralizuotas, nėra vieno mygtuko, kad gali išjungti elektrą visam internete, tai galime būti ramus kurį laiką. Dėkui, Vaidotai, Jums už pokalbį ir už nuraminimus ir geros dienos. Geros dienos.